Apie visuotinį ūkininkų surašymą kalbame su Punsko viršaičiu Vytautu Liškausku. Taigi, nuo kada ir iki kada tai vyks? Visų pirma, sveikinu visus. Ypač ūkininkų šiuo metu, jeigu kalbam apie visuotinį ūkininkų surašymą, kuris vyksta kas 10 metų. Rezultatai surašymo, jie pasirodo vėliau. Kai kuriuos rezultatus mes galim nuspėti, nes mes matom, kiek tų ūkininkų yra pagal žemės ūkio mokėtojus, kokie mokesčiai įplaukia. Bet pavyzdžiui, nežinom, kiek laiko gyvulių, kokį pasėliai, kokį tų pasėlių plotai tam atitinkamų. Ir šitas rašymas tam būtent yra, kad visoje Lenkijoje, nu ir paskui pagal visas savivaldybės, irgi žinotum, kaip atrodo žemės ūkis Lenkijoje ir savivaldybėse, kuo ūkininkai, taip sakant, gyvena. Nu ir man atrodo, kad įvairios institucijos iš to turėtų išnešti įvairias visokius apgalvojimus ir planuoti tolimesnę programą ar pagalbą ar kryptis nustatyti, kur tas žemės ūkis keliauja toliau. O kokiu būdu vyksta tas surašymas? Tai va matot, anksčiau tie surašymai tai buvo tiesioginis, praktiškai anketuotojas ateidavo į namus ir surašydavo. Dabar surašymas iš viso turi vykti nuo rugsėjo 1 šių metų iki lapkričio 30 dienos. Tai pirmas mėnesis iki spalio 1 yra grynai surašymas arba internetu. Tenais yra klausimai, kuriuos reikia atsakyti. Ir noriu dar pažymėti, kad šitas surašymas yra privalomas visiems ūkininkams. Susirašo tie, kurie žemės naudoja, nes kai kur yra, čia kažkas klausė manęs, jeigu yra savininkas, o žemės nenaudoja, o kažkas kitas, tai tas kitas žmogus, naudotojas, pildo šitas internetiniu būdu. Kas negali internetu, nes ne visi gali prieiti interneto, bet yra ir vyresnių žmonių, gal kai kurie nemoka. Tai yra speciali infolinija, telefonu galima tas surašymas įvykdyti. Ir kai rašo, jeigu pandemija ar jos, nu, kaip sakant, sustojimas truputį leis, tai įmanomi nuo spalio 1 iki lapkričio 30 būtent surašinėtojų, mes juos turim, atrodo, 2, o trečias žmogus rezervai, vyksti gali į namus ir tiesioginiai surašinėti. Bet dėl įvairių trukdymų ar kažko nežinotų žmonės visada gali skambyti į savivaldybę. Pas mus Jolanta Makauskaitė Sakalauskinė viską tai žino ir galima išaiškyti. Žinoma, yra vieta paruošta savivaldybėje, kur tie surašinėtojai, tie daug gali irgi ateiti ir čia surašyti arba telefono būdu, bet geriausiai jau tada atėjus tiesioginį. Tai vienu žodžiu, tikiuosi, nes jau tai ne pirmą kartą vyksta. Ūkininkai susirašys sąžiningai, tuo labiau, kad yra privaloma, na ir sėkmės visiems.